Sveiki visi, su jumis Tortas ir Sportas ir šiandien su tokiu gana specifiniu filmuku, labiau adresuotu merginoms. Ir jei konkrečiau, tai apie sėdmenų auginimą. Taigi, kodėl nedidėja sėdmenis? Pažiūrim. Ir pirmiausia, aišku, noriu paminėti, kad atėjus į salę, toli gražu ne visų merginų tikslas yra užauginti sėdmenis. Tikrai ne visų. Tačiau treniruojant moteriškosios lyties atstovės, beveik kiekvieno atveju išgirdavo sėdmenų didinimą kaip vieną iš tikslų. Ir atėjus į treniruoklių salę, neįmanoma nepastebėti vėlgi moteriškosios lyties atstovės atliekančias begalę pratimų sėdmenims. Tai gal ir nėra visų tikslas, bet kai jie taip dažnai atliekami, manau, kad tai kažką reiškia. Pavyzdžiui, kad sėdmenų vystymas visgi yra labai ar bent jau pakankamai aktualus. Tai pakalbėkim, kodėl neauga sėdmenis. Taigi pirmasis ir pagrindinis dalykas, ką norėčiau išskirti, yra tai, kad merginos atlieka visus tuos šūdinus pratimus, kurių nereikėtų atlikti, ar bent jau kurie neturėtų būti taip prioritetizuojami. Bet aišku, dauguma merginų gali pasakyti, aš nenoriu ten auginti raumenų ir panašiai. Ir aišku, viskas gerai, jei ateinate pajudėti, norite būti ten aktyvesnis, sveikesnis, bei kiek pajėgesnis, bet ką bandote apgauti? Jei darote pratimą, aišku, norite ir rezultato. Jei skirite tiek dėmesio, tai aišku, norite ir matyti skirtumą. Pirmasis dalykas yra tai, kad atliekami tokie pratimai, kurie mažiau aktyvuoja didįjį sėdmens raumenį, kuriam turėtų būti skiriamas didžiausias dėmesys ir didžiausia apkrova, kadangi raumuo sudaro didžiausią tūrį sėdmenų raumenų grupėje. Moteris dėl kažkokios priežasties bijo didesnio svorio. Net jei pasirenka ir tą teisingą pratimą, jie atlieka su labai mažu svoriu. Jūs esate stipresnis nei galvojate, jūs galite pakelti didesnį svorį nei galvojate, tad nebijokite save paspausti ir išbandyti, nes nustepsite, kokius rezultatus galite pasiekti. Taigi, nuo kokių pratimų reikėtų pradėti? Perėsiu keletą pratimų, ties kuriais turėtumėte susikoncentruoti, kad siektumėte kur kas geresnių rezultatų, bei keletas variacijų, kad išgautumėte daugiau iš galbūt jau atliekamų pratimų. Taigi, kaip numeris vienas pratimas turėtų būti atliekamas klubų kėlimas. Klubų kėlimo jūsų pasirinkta variacija, bet kaip viena efektyviausia yra standartinis klubų kėlimas su štanga. Ir būtent reikalaučiau, kad būtų atliekamas šis variantas, nes kitais atvejais merginos naudoja dar mažesnį svorį nei reikėtų. Svarbu, aišku, išmokti tinkamą techniką, kad galėtumėte naudoti didelį pasipriešinimą ir tam tikrus pakeitimus maksimaliai naudai. Tad pažiūriu. Mums reikės suliuko, jį visiškai paguldysime, reikės štangos, ant jos jau uždėsime svorius, uždėsime užraktus, kad svorį būtų vietoje ir nenukristų atliekant pratimą. Aišku, būtų gerai uždėti ir paminkštinimus, kadangi štangą mes dėsime maždaug ant klubų ir bus diskomfortas, skausmas, tai kad nebūtų to diskomforto, kad pakeltumėm didesnį svorį, užsidėsime paminkštinimus ir kadangi sporto salės jie būna gana trumpi, tai būtų pravartu netgi užsidėti du, kad apimtų būtent abu kaulus. Ir kadangi prieš atliekant pratimą mes pirmiausia turėsime atsiremti su nugara ant suliuko, kad suliukas būtų atsiremęs šiek tiek žemiau menčių, gali būti labai nepatogu štangą pasikelti ant klubų, kadangi mes turėsime dar prieš atsiremiantį suliuką jau ją užsidėti ant klubų. Ir gali būti, kad mes slenkantis atgal ir panašiai mes štangą turime pakelti jau nuo žemės, dar neatsirėmė į tą mūsų pradinę poziciją. Todėl labai gerai būtų jau štangą pasikelti ant pakilų, ant tų steperių, kad štanga būtų šiek tiek aukščiau ir mes galėtumėm įeiti į tą pradinę poziciją. Jeigu suliukas yra pakankamai žemas, galime apsieiti, aišku, ir be steperių. Taigi, pabandom. Aišku, pirmiausia, palėdam po štangą. Atsisėdame kuo arčiau suliuko, nes mes turėsime užlipti ant jo ir maždaug pradėti nuo tos vertikalios pozicijos. Štangą pasiridensime artin, būtent taip, su alkūnėmis užlipom ant suliuko. Atsiminam, mentis turi būti šiek tiek aukščiau suliukas, tas kampas turėtų būti atsirėmęs po mentimis. Ne aukštai, ne nugaros viršuje, bet po mentimis. Taigi su alkūnėmis užlipome, štangą pasiridename maždaug ant klubų, ant kaulų, paėmė artin, su kojomis paėmė artin. Atsirėmėme, kad mentis būtų aukščiau negu suliuko kraštas. Štanga jau ties klubais. Atsirėmėm kojas gana plačiai. Turės būti jos ne per daug į priekį išėjusios, kadangi kai mes kelsime į viršų, mūsų kulkšnis maždaug turėtų būti tiesi ties
kelio. Neturėtų būti per daug koja su lenta arba per daug ištiesta į priekį, kad būtų bukas kampas. Taigi įsirėmėme, su koja šiek tiek atsistosime plačiau ir jas skėsime į išorę, kai keliame ir leidžiame štangą. Štangą tiesiog stumėme nuo kūno, laikome vietoj stabiliai, kad ji nieko nevažinėtų. Taigi krūtinė į priekį, pilvo presas įtemptas, nugara neturi būti čia išsirietus, turi būti tiesioj pozicijai. Ir keliame virš, išpūtėm. Ir kaip sakiau, kojas negali būti labai arti, kad būtų smailus kampas. Turi būti maždaug status kampas, negali būti ir bukas, todėl koją per daug neištieskime. Turėtų būti maždaug va, stačioj pozicijai, stačiame kampe. Taip, tai mūsų nugara tiesi. Pilvo presas įtemptas, čia įkeliam, aktyvavom sėdmenis pilnai, čia įtempiam sėdmenis, čia jausime tos gumbelius, kaip sakyt, tokios dubutės, įlindusias į vidų, čia yra aktyvuotos sėdmenis. Pamažu nuleidžiam, dabar labai svarbi dalis, dažniausiai merginos nuleidžia taip išrėzamos nugarą, čia turi būti visiškai tiesu, visas darbas vėlgi su klubais. Mes pasidarome kaip lenta ir tiesiog su visu kūnu lyg sveriamis į priekį, bandydami vėl išlaikyti tą tiesią poziciją. Mes neturime nuleisti, kaip sakyt, tik išrėzdami nugarą atgal. Nugara tiesi, išpūtėm ir leidžiamės į priekį su klubais išlaikydami tiesią nugarą. Čia negali niekas ištiesti priešingą pusę. Tiesus kūnas, padėjom štangą ir vėl virš. Lyg bandom atsilošti atgal, išsitiesim su visu kūnu ir dabar lyg bandom pasilenkti į priekį, bet su tiesią nugarą. Padėjom štangą, vėl virš. Nepamirštam leidžiu žemyn, kojas kečiam į išorę. Jaučiam, kaip aktyvuojasi išorinė sėdmenų dalis, bet stengiamės išlaikyti tą pačią kryptį, klubas, kelis ir pirštai tą pačią kryptimi. Negali būti, kad pirštai kažkaip į vidų žiūri. Jeigu jaučiam, kad kojas labai ištaustusi iš rešio, kojas padėkime plačiau. Jeigu jaučiam kažkokį diskomfortą, vis dar svoris spaudžia labai remiasi į kaulus, papildomai galime įsidėti kilimėlį, susukti jį čia ir padėti ant klubo ir dalinai ant pilvo, kad vėlgi būtų štanga maždaug ant to kilimėlio ir ant to paminkštinimo. Papildomai galime apsunkinti pratimą, jeigu užsidėsime gumą, nebūtinai aišku tokio stiprumo, gali būti ir lengvesnė, jeigu užsidėsime tą gumą maždaug ties kelio sritimi. Taip, kai leisime štangą žemyn, skėsime kojas į išorę ir papildomai stipriau aktyvuosime išorinę sėdmenų dalį. Aišku, apkrova stipriai padidės, bus įtempimas viso judesio metu. Kaip sakyti, visada sėdmenys bus įsitempusios. Aišku, pajausime tą stipresnį degimą, aktyvaciją, stimulą ir pasunkės pratimas. Taigi, paėmė tiesiog gumą, ją sulenkėm pusiau, pasidarėme lyg tokią dvigubą, verėme per kojas. Jei fiksuosime šiek tiek aukščiau negu kelio sąnarys, aišku, nedėkime mes grinai ant sąnario, įsitikinkim, kad jinai įsitempus. Aišku, svarbiausia, kad jis būtų gražiai įsitempusi būtent ties tas sritimi, kur atsirėmė, tai šiuo atveju tai būtų šonuose. Taip, vėlgi kartuojame viską tą patį, užlipame, su klubais atsirėmėm, kojas plačiai, jau guma įsitempusi, negali, kad taip kybo, ištiesinam nugarą, krūtinė į priekį, pilvo presas įtemptas, štangą laikom pozicijai, jau įtempiam gumą, keliam į viršų, išputėm ir dabar leisim žemyn ir kojas stipriai skečiam į šonus. Guma stipriai įsitempusi, pasiekim galutinį tašką vėl. Aišku, neleisime sudubti kojomis į vidų, vis dar guma įtempta, viso judesio metu pausime aktyvaciją ir sukietėjimą, būtent sėdmenų srityje. Aišku, nepamiršime ir pritupimo, ir jeigu visgi renkatis pritupimą būtent sėdmenų vystymui, turiu paminėti, kad jis nėra efektyviausias pratimas sėdmenims, nes jame dominuoja kojos. Tačiau galite atlikti keletą variacijų, kad padidintumėte apkrovą sėdmenims ir sumažintumėte apkrovą keturgalvį. Pirmiausia, tai būtų platesnė stovėsina ir sėdimas atgal vietoje tiesiog sėdimo žemyn, kad išgautumėte vertikalesnę blauzdikolio poziciją. Atlikti pritupimą šiek tiek greičiau, kaip sakant, sparčiau nei įprastai, kad labiau apkrautumėte sėdmenis. Atliekant kojų spaudimo pratimą, atlikite didami koją šiek tiek aukščiau ant platformos ir taipogi šiek tiek plačiau, kadangi taip vėlgi labiau aktyvuosite sėdmenis, iš esmės imituojant tą pritupimą, sėdant atgal ir šiek tiek plačiau.
Tęsiant toliau, tai įtapstai bei įtapstai su užkelta koja gali būti puikus pasirinkimas sėdmenų vystymui. Bet galima dar atlikti kelias variacijas, kad išgautumėte daugiau. Tai yra platesnis žingsnis, pasilenkimas į priekį ir prie jau naudojimo pasipriešinimo naudoti elastinio tipo pasipriešinimą. Ir galiausiai, sakyčiau, gal kiek užmirštas ir rečiau atliekamas pratimas, tai atsilenkimai romėniškam suliukė. Ir juos reikėtų atlikti su šiek tiek sulenkta koja bei pasukta pėda į išorę. Taigi susumavus, pasirinkite pratimus, kuriuose galėsite naudoti didesnį pasipriešinimą ir gauti geresnę raumens aktyvaciją nei įprastus ten kojų kelimus ant kelimėlio su kūno svoriu ar tomis mažomis gumomis ar ten kilogramų ant kulkšnies. Būtinai atlikite bent vieną klubų kėlimo variaciją, jei yra galimybė atlikite tradicinį klubų kėlimą su štanga. Nebijokite svorio, meskite savo iššūkį. Toliau pritupimai, atlikite juos platesnę stovėsiną, didesnio atlikimo greičių nei prastai ir stengiantis sėsti atgal vietoje sėdimo žemyn. Nereikia itin gilaus, todėl galite naudoti didesnį pasipriešinimą. Toliau tai kojų spaudimo treniruoklis ir kojos turėtų būti šiek tiek aukščiau ant platformos ir vėlgi galite taikyti tos pačius principus kaip ir pritupimo, tai yra ir atlikimo spartumas bei kojų plotis. Įtupstai ar įtupstai su užkelta koja ant suliuko, palinkimo į priekį ir elastiniu pasipriešinimu. Bei galiausiai atsilenkimai rumėniškam suliukė su kiek sulenkta koja ir pasukta pėda į išorį. Ir aišku, gali iškilti klausimas toliau, ar tai yra vieninteliai pratimai, kuriuos reikėtų atlikti sėdmenims. Ir atsakymas yra ne, tačiau tai yra pagrindai. Ir turėtų užimti didžiąją dalį viso atliekamo darbo sėdmenims. Tol, kol pradėsite daugiau dėmesio skirti kitiems izolesniams pratimams sėdmenims, sėdmenys jau turėtų būti gerokai išvystyti. Tad nepradėkite nuo kito galo. Jei jums patiko filmukas, parodykite savo palaikymą, spauskite patinka ir pasidalinkite šią informaciją su tais, kurie ją turi išgirsti. Šiam kartu tiek, būkite protingi ir iki.